Tai jau yra antroji paskaita iš ciklo Jaunoji Judaika, kurią organizuoja Judaikos tyrimų centras. Ir kurioje jauni šalies mokslininkai pristato savo tyrimus, skirtus Lietuvos žydų bendruomenės istorijai, integracijai ir raidai. Ir prieš mėnesį mes klausėmės daktarės Akvilės Naudžiūnienės paskaitos, na, o šiandien turime kitą svečią, daktarą Zigmą Vitkų, kuris yra šiuo metu Klaipėdos universiteto Baltijos regiono istorijos ir archeologijos instituto mokslo darbuotojas. Ir Zigmas taip pat šių metų gegužės mėnesį Klaipėdos universitete sėkmingai apsigynė daktaro disertaciją, kurios tema memorialas atminimo politikoje panerių atvejo tyrimos 1944-2016 metais. Na ir šiandien Zigmas kalbės apie didžiausioje holokausto vietoje Lietuvoje įsteigto panerių memorialo raidą sovietmečių ir po sovietmečių, tai yra 1944-1989 metais. Na ir mano nuomonė, atminties vietų tema nebejotinai yra aktuali šiandien ir nedaug žodžiavim noriu perleisti žodį Zigmui ir taip pat paskatinčiau auditoriją užduoti rūpimus klausimus po paskaitos. Gero jūs matyt. Ir dėkoju Larai Lempertienei už pakvietimą skaityti paskaitą. Bandysiu pasidalinti mintimis apie tai, ką veikiau pastaruosius 4,5 metų. Iš tikrųjų, domėjausi ir tyriau panerių memorialo biografiją. Domėjausi, kaip tyriau pačią vietą ir žiūrėjau, kaip joje atsispindi atminimo politika, kurią įgyvendino sovietinis režimas ir taip pat laikotarpį nuo 90-ųjų. Tai šitoj paskaitoj išnekėsim apie laikotarpį nuo 60-mečio pabaigos iki 90-ųjų metų. Laikotarpis, kuris mažiausiai, sakyčiau, yra tirtas, mažiausiai atspindėtas, dėl to pasirinko būtent šį laikotarpį ir truputėlį mesim žvilgsnį į laikotarpį po 90-ųjų, bet čia labiau jau tokia kaip ir dabartis, tai tiesiog tik tai mesime žvilgsnį. Norėčiau pasakyti, kad memorialą savo darbe ir šioje paskaitoje žvelgsiu ne tik kaip kažkokį tai fizinį objektą erdvėjai, bet kaip ir tam tikrą, na, testinį atminimo projektą, signalizuojantį apie valstybės atminimo politikos, tam tikras tendencijas ir atminimo kultūros bruožus. Ir reikėtų iškart pasakyti, kad tas pavadinimas panerių memorialas tiktų, kalbant apie panerius, tik nuo 1977 metų, kada oficialiai jis buvo įsteigtas. Iki tol pati vieta jinai buvo vadinama, na, įvairiai fašistinių teroro aukų kapais, panerių muziejum, paneriais, bet tas pavadinimas memorialas jisai nuo 77 metų pradėjo viešoje komunikacijoje funkcionuoti. Ir dabar iš pradžių norėčiau pakviesti jūs nusikelti į 60-mečio pabaigą, pabaigos panerius ir kaip atrodė šita vieta mums padės atskleisti tuo metu panerius lankysio maskviškio vertėjo ir žurnalisto Boriso Rozinio atsiminimai. Pirmą kartą prie panerių duobių atsidūriau 59 metų rugsėjį. Miškas, krūmai, vietoj mirties duobių, didelių išpilti žemė ir apaugę žoleratai, šiek tiek įgilinti ir dėl to primenantis cirko areną. Rudens vėjas lengvai šiureno žolę, nustebinusią mane savo atspalvį. Iš vienos pusės žolelės buvo ryškiai žalios, iš kitos ryškiai raudonos, visai kaip kraujas. Paklausiau senutės prižiūrėtojos, sėdėjusios prie muziejaus durų. Jūs specialiai pasodinate tokią dvispalvę žolę nužudytojų atminimui. Ką jūs, atsakė jį, pati auga, niekas jos neprižiūri. Antrą kartą minėtasis Rozinas aplankė panerius po 20 metų, taigi 80-mečio pabaigoj. Ir ką jis rado? Sielvartinga atminimo vieta buvo tokia pat dyka, o muziejus, medinis pastatėlis, tuščias. Vieniša lankytoja, lydima šuns, stovėjo priešingoje duobės pusėje. Man pasirodė, kad paminklas šiek tiek pasviręs. Man vat, šitas aprašymas, ypač epizodas su šunim, primena iš Andrejaus Tarkovskio Stalkerio sceną, kad tarsi duobė ar vanduo ir šalia kažkur tai antram plane
vienišas praeivis su šuniu. Ir kaip atrodė Paneriai 6 dešimtmečio pabaigoje, mums leidžia sudaryti įspūdį šios fotografijos, vėlgi 6 dešimtmečio pabaiga, Aleksandras Libo, Holokausto survivoris. Keletas yra nuotraukų saugoma Ghetto Fighters House archyve ir matome obeliską, kuris ir dabar stovi Paneriuose, taip pat miškinga, kalvota vieta paįvairinama laukymi. Tos dešinioje fotografijoje matyti, dabar nepamatysite tokių atvirų erdvių, tada jos dar buvo atviros ir visą tai, na, dėl to, kad vykdant, deginant palaikus 43-44 metais tie visi medžiai buvo kertami būtent lavono deginamo laužams. Ir savo disertacijoje, kurią ir čia remiuosi, šitą laikotarpį nuo 50 maždaug 3 metų iki 59 metų vadinu dykumos laikotarpiu. Ir norėdamas atkreipti, na, tos sovietų valdžios visišką, na, nesidomėjimą šia ir kitomis panašiomis masinių žudynių vietomis ir apleidimą ir netgi ideologinį neįveiklinimą. Ir lei, šiuo Paneriais buvo pavesta rūpintis LTSR komunalinio ūkio ministerijai kaip kapinėmis, tačiau tai te buvo formalumas, realiai vieta visai šeštą dešimtmetį visiškai nebuvo rūpinamasi. Ir vietiniai gyventojai tuo tarpu žudynių duobėse ganė gyvulius. Irgi norėčiau pacituoti Panerių gyventojos Jelenos Jankovskos, tuomet maža mergaitės, buvo atsiminimus. Sako, mes pradėjome ten ganyti karves, kai atėjo rusai. Ganėme prie duobių ir duobėse. Mama pažadindavo mane 4 valandą ryto, kad išvežčiau karves. 10 valandą parvesdavom jas atgal melžimui ir tada gabendavom pieną į miestą. Ir šiandien tokia utilitari žudinių duobių panauda galėtų stebinti, bet kita vertus, kaip pagalvoju, ir šiandien mes galėtume sutikti žmonių, būdami Paneriuose, kurie gyvulių tenai negano, bet tarkime, ar grybauja, ar ogauja. Ir aš nekartą savo uždavinėjau tą klausimą, kaip čia yra, kodėl taip galėtų vykti. Tai, na, toks kaip hipotezė, atsakymas būtų, kad kurį aš savo daviau, kad, na, ta vieta jinai nesuvokiama kaip sakrali, tiesiog žiūrima, kaip sakant, paprastu. Ir iš dalies čia jokių būdų nekaltinimas, bet tai yra dėl to, kad ta teritorija nėra, niekada nebuvo ir nėra atribuota nuo, taksim, ta sakrali erdvė, nuo tos profaniškos erdvės, dėl to kiekvienas gali į ją patekti ir, na, pagal savo, sakykim, tą moralinį jautrumą daryti tai, ką yra sumanęs. Gyvuliai duobėse tai viena, tačiau būta ir kitų įvykių. Ir 54 metais į sovietų valdžios institucijas kreipėsi Vilniaus religinės žydų bendruomenės pirmininkas, alermuodamas, kad Paneriuose sušaudytų žydų kapai yra visą laiką išniekinami nežinomų asmenų. Valdžia pasiuntė į Panerius inspektorių ir iš tikrųjų įsitikino, kad taip, ir kad jie yra kasinėjami. Sovietų valdžia vis dėlto reagavo į šitą situaciją ir vieną iš žudinių duobių, būtent nuotraukai matom tą didžiausią viršuje dešinėje, ją užlygino, kad būtų sunkiau, kaip sakyti, pasiekti tą, kasnėtojams būtų sunkiau kasti. Ir faktiškai ta duobė, kadangi čia joje buvo užkasti paskutiniai 44 metais Liepos mėnesį nužudyti žmonės, jie nebuvo sudeginti, dėl to galėjo traukti ir vilioti tos marodierius, kurie tikėjosi ten surasti kažką vertingo. Ir įdomu, kad vienas iš mano informantų, su kuriuo aš nekėjau, gimęs 70-mečio pradžioj, kalbėjo apie tai, kad tokia, na, žydų kapų kasinėjimo praktika, jinai tęsiasi iki 80-mečio pabaigos.
kad ir buvo toksai, na, pasakymas, žodžiu, kad važiuojam į Panerius, nu, žydų kapų kasinėti. Tai vat, tą irgi reikėtų pasakyti. Pirmuosius 15 pokario metų, panašiai kaip dykuma atrodė ne tik Paneriai, bet ir dauguma kitų masinių žudinių vietų, taip pat ir Raudonosios armijos karių kapai, kurių tvarkymui bent jau retorikos lygmenyje teiktas prioritetas. Na, šiuo laikotarpiu aš galvoju, kodėl taip galėjo būti, dėl to ideologinio ir fizinio apleidimo, kad sovietų valdžia turėjo kitų rūpesčių, būtent įtvirtinti okupuotojų Lietuvoje, slopino partizaninį pasipriešinimą, sprendė įvairias ekonomines problemas ir iš tikrųjų kapų tvarkymas buvo atidėtas. Mirus Stalinui ir pasmerkus Stalino asmenybės kultą, atsinaujantis režimas pradėjo ieškoti tam tikro naujo didžiojo pasakojimo ir subtilesnių sovietinės ideologijos perdavimo būdų. Jo tapo didžiojo tėvynės karo naratyvas, kurio integralia dalim buvo masinės, būtent kaip buvo kalbama, tarybinių piliečių ar civilių žmonių žudynės. Ir natūralu, kad padidėjo dėmesys šioms vietoms, žudynių vietoms, kurias režimas buvo pragmatiškas režimas, pasitelkė savilegitimacijai. Ir ėmėsi šių vietų tvarkybos, režimas galėjo nušauti du zuikius, pademonstruoti savo rūpestį, na, praeitimi ir paveldu, iki tol traktuotų visiškai nihilistiškai. Ir kita vertus, na, perduoti norimą ideologinę žinutę visuomeniai. Galime, na, prisiminkime, 60-mečio pabaiga, 7-o pradžia, šaltasis karas, Kubos krizė ir visi kiti dalykai. Todėl buvo mestos įvairios priemonės visuomeniai mobilizuoti. Ir vienas iš jų būtent masinių žudynių tvarkyba ir, vadinkim, tas ideologinis toks apipavidalinimas. Ir 70-ame dešimtmetyje kaip tik atsirado Sovietų Sąjungoje ir socialistinėse valstybėse įvairių didžiulių memorialinių kompleksų. Tai faktiškai čia mes nuotraukose matom Buchenvaldo Vokietijos demokratiniai respublikoje statybą. Tokių vietų buvo daug įvairiose šalyse, gal čia toksai kaip ir prototipas tuo metu bene žymiausia atminimo vieta. Pirmąją vietą, čia kitas dvi nuotraukas, tai Bresto memorialas ir dešinėje Salaspilio memorialas. Tai visi jie yra tokie, nu, išskirtinio masto ir kiek man teko domėtis, kad vakaruose tuo metu vis dėlto tie paminklai, kurie atsirasdavo, jie buvo tokie labiau kameriniai. Tuo tarpu Sovietų Sąjungoje ir Varšuvos pakto valstybėse buvo, na, visai kitokia prieiga prie šitų skaudžių istorinių įvykių, būtent galvojant pirmiausia apie ideologinę panaudą ir įspūdį masėms, o ne kažkokius tai nedidelius kamerinius paminklus. Pirmąją vietą, į kurią atkreipė sovietų režimas, tai buvo Pirčiupiai. Ir kaip tik 57 metais buvo paskelbtas konkursas paminklo, o 60 metais jau stovėjo Pirčiupio motina, kurią turbūt, nežinau kaip dabar, bet seniau tai visi žinojo ir buvo lankę. Kažkaip ir pats paminklas, ir pati istorija darė įspūdį. Šiaip nenostabu, kodėl buvo pasirinktas Pirčiupis, ar ne, tai buvo, viena vertus, lietuvių kaimas, dzūkų kaimas, tai buvo galima tą pateikti lietuviškai auditorijai istoriją būtent apie lietuvių kaimo tragediją ir dar taip pat pasipriešinimo aspektas, kuris sovietiniam režimui visą laiką buvo svarbus, jis visur ieškojo pasipriešinimo ir didvyrių. Taip pat tuo metu, kaip žinia, buvo įsteigtas Kauno 9 forto muziejus ir susidomėta tuo pat metu ir Paneriais. Dabar norėčiau pasiūlyti porą filmukų iš tuo meto tarybinių kino kronikų. Ir tai, mano akimis, yra vieninteliai įrašai, bet aš žiūriu, kad jie turbūt... Ne, aš nenušoku, ačiū Dievui.
Vienas iš 59 metų, kitas iš 61 ir sakau, tai seniausiai įrašai apie panerius. Ir galim atkreipti dėmesį į naujus informacinius ženklus, kurie atsirado 70-mečio pradžioj, bei na, pačią retoriką, kaip buvo reprezentuojama ta pati vieta ir joje įvykiai. Charakteringa, kaip pagrinėjant to meto tekstus apie vadinamai didįjį tėvynės karą, visą laiką tos žudynių vietos bus vienaip ar kitaip susietos į naratyvą, pateikiant ir Antakalnio karių kapus, kaip reiškia tam tikrą, išsprendimo problemos, ar kad norint parodyti, kas būtų buvę, tarkim, jeigu ne Raudonoji armija, kas būtų buvę su lietuvių tauta, ir kad faktiškai tai, kas įvyko, vienaip ar kitaip buvo išspręsta Sovietų sąjungai, Tarybų sąjungai, kaip sakoma, buvo išvadavus Lietuvą. Ir čia viena iš žudynių duobių ir matom informaciją, trumpą informaciją apie tai, kas buvo sušaudyta ir taip pat nužudytojų skaičių. Ir kas nepateko į šituos kadrus, tai buvo naujasis Panerių muziejus. Būtent medinis pastatėlis, kuriame 60-ais metais buvo įkurdinta pirmoji ekspozicija. Ir užėjęs į to meto ekspoziciją, kurioje dominavo aukų fotografijos, galėjai susidaryti įspūdį, kad tai yra komunistų, inteligentų ir sovietinių partizanų žudynių vieta. Įdomu, kad žydų žudynių aspektas nebuvo nutylėtas, tačiau egzistavo, kaip įprasta, tam sovietiniam naratyvui perkeistų pavidalų. Tai aukos universalizuotos, kalbant apie nužudytus žmonės, moteris, vaikus, senelius, ir taip pat nacionalizuotos, kada kalbama apie tarybinius piliečius. Vėliau kalbėsim, kadangi Panerius bandyta versti kaip ir internacionalinę žudynių vietą, kaip ir Kauno 9 fortą, bet vis dėlto šitas motyvas neįsivyravo. Ir tai dėl vėliau kalbėsime dėl tam tikrų svarbių priežasčių. Į Panerius buvo atgabentas tas medinis paviljonas, kuris kartais, vėlgi šaltiniuose kalbama kaip apie vaisvandenių kioską, buvo įvardinamas kaip laikinas pastatas, kurį netrukus pakeis naujasis muziejus. Ir iš tikrųjų 60-ais metais LTSR kultūros ministerija paskelbė atvirą konkursą paminklo buvusioje masinių žudynių vietoje paruošti. Ir šiandien žodis atviras konkursas skamba labai įprastai, tačiau tuomet tai buvo gana novatoriškas dalykas ir atspindėjo tą tokią laisvesnę chruščiovmečio atmosferą, nes iki tol konkursai buvo uždari ir faktiškai, palygint su stalinmečiu, kada buvo duodamas konkretus uždavinys architektui ar jų grupėje įgyvendinti vieną ar kitą projektą. Ruošiant Panerių memorialinio muziejaus, parko ir muziejaus architektūrinio sutvarkymo projektą, architektams buvo duota užduotis suprojektuoti 8,5 hektaro teritoriją, tai dabar maždaug pusė dabartinio memorialo. Iš viso sulaukta 18 projektų. Iš kurių geriausiai išrinktas tuometinio komunalinio ūkio projektavimo instituto architektų Jaunučio Makariūno grupės projektas. Ir ši architektų idėja įvertinta už lakoniškumą ir paprastumą, kartu iškumą, gamtinės aplinkos ir reljefo išsaugojimą. Ir visos tos savybės, pavyzdžiui, lakoniškumas, paprastumas, aiškumas, visa tai jau pasaulinės architektūros raidos tendencijos pavyzdžiai. Įdomu, kad architektai traktavo visą teritoriją kaip
kaip paminklą. Tai vėlgi tai yra netgi iš dabartinės perspektyvos žvelgiant irgi toks labai modernus požiūris. Įdomu, kad architektai duobių dugno perimetrą, vat, kaip matome dešinėje nuotraukoje, siūlė apjuosti lauko akmenimis ir projekto ir prašymą referuodami senovės lietuvių kapų pilkapių architektūrą. Pačias duobes numatyta išvalyti nuo įvairių pašalinių sanašų, atsitiktinės augalijos, duobių kraštus išlyginti ir tiesiog faktiškai estetizuoti. Ir šito Panerių konkurso rezultatai iš tikrųjų buvo gana plačiai pagarsinti. Ir vienu metu galėjo susidaryti įspūdis, kad projektas ir bus įgyvendintas. Tačiau sovietmečių dauguma ambicingesnių projektų, kaip tada buvo sakoma, reikalavusių didesnių kapitalinių įdėjimų, tai jie taip ir likdavo popieriuose. Tai taip atsitiko ir su šituo projektu, kuris buvo nutrauktas, kaip buvo įvardinama, neišskyrus jo užbaigimui lėšų. Ir aš pagalvoju, kad tas lėšų neišskyrimas buvo susijęs su 60 metais įsiplieskusi įtampa tarp Vilniaus ir Maskvos dėl Trakų pilies. Žinom tą istoriją, po ko buvo labai stipriai apkarpytos paveldo objektų išsaugojimui ir tvarkybai skirtos lėšos. Tačiau būta ir kitų priežasčių. Panerių architektūrinio sutvarkymo projektą bandyti atnaujinti po 65 metais ir darbai turėjo prasidėti 67-ais. Tačiau darbai neprasidėjo. Ir žinia, kas tais metais vyko. Ne? 6 dienų karas, Izraelio karas su arabų valstybėmis. Įdomu tai, kad man pavyko identifikuoti dar bent 2 atvejus, kai Panerių projektas strigo, tuo metu, kai įtampa tarp Izraelio ir Sovietų Sąjungos buvo išaugusi. Tai įvyko 73 metais, Jom Kipūro karo metu, ir dar kitas atvejis 71 metai, tos nesankcionuoti žydų mitingai, irgi be precedentį Paneriuose ir žydų kova už tą laisvą repatriaciją į Izraelį. Ir būtent ta koreliacija man buvo labai įdomi, savo disertacijai tyriau. Gynimo metu man sakė, kad aš neįrodžiau būtent tos koreliacijos. Ir aš galvoju dabar, galbūt iš tikrųjų, na, tokio tiesioginį ryšį nebūtų galima išvesti, nes Paneriai buvo per smulkus objektas, bet vis dėlto atsižvelgiant į tuos sutapimus bei giluminius interviu su architektu Jonučiu Makariūnui, kuris tą projektą gyvendino. Jo žodžiais tariant, kad jeigu, galiu pacituoti, jeigu Izraelis už mus, projektuojam, statom, jei ne, viskas atvirkščiai, darbai stoja. Ir matyt kažkokio, aš žinoma, tiesioginio parėdimo nebuvo, bet matyt kažkokia tai opinija atmosfera buvo susidariusi, kad šito projekto nestumti į priekį. Ir visgi kai kurie projektai, žvelgiant iš perspektyvos, matyti, kai kurie projektai buvo perspektyvesni nei kiti. Ir netgi jeigu jie buvo įgyvendinami po 10, 15 ar 20 metų, tai dažniausiai taip ir užtrukdavo labai ilgai. Vis dėlto jie buvo pabaigiami ir tas vienas iš tų projektų buvo Kauno 9 fortas. Žinia, po 4 architektūrinio konkurso etapų, po įvairių perturbacijų, projektas 84 metais buvo įgyvendintas. Ir na, savo darbe kėliau klausimą, kodėl sovietų valdžia prioritetizavo Kauno 9 fortą, kodėl prioritetizavo Pirčiupius. Iš pradžių galėjo susidaryti įspūdį 70-mečio pradžioje, kad visi projektai bus vystomi lygiai grečiai, arba gal net Paneriai būtų turėję tam tikrą pranašumą, nes vat, būtent pirmasis konkursas architektūrinis buvo surengtas susijęs su Paneriais. Bet visgi netrukus išaiškėjo Kauno 9 forto pranašumas. Ir kodėl taip atsitiko? Man pavyko identifikuoti 5 priežastis, kurios paaiškina ne tik, kodėl Kauno 9 fortas tapo sovietų režimo prioritetu, kaip atminimo vietos prioritetu,
bet kartu tu gali matyti, kuo neįtiko paneriai. Tai vienas pirmasis punktas yra objekto kompleksiškumas. Tai žinia, Kauno 9 forto istorija nairėpia platesnį istorinį laikotarpį. Tai yra carinės Rusijos, kaizerinės okupacijos, tuomet tarpukario metai, kada 9 forte veikė sunkių darbų kalėjimas, kuriame buvo kalinami žymesni ar mažiau žymus komunistų partijos veikėjai, ir taip pat vat, hitlerinė okupacija, kurios metu vykdytos masinės žudynės. Vat, tai leido režimui tokį supinti na, gana integralų, nuseklų naratyvą apie pasipriešinimą ir aukas. Paneriai šitam naratyvui mažiau tiko, kadangi na, vieta tai buvo tiesiog grina masinių žudynių vieta, žmonės buvo atgabenti ir sušaudyti duobėse, ir buvo tiesiog sudėtinga sukurti tą sudėtingesnį naratyvą apie šitą vietą. Taip pat aukų internacionalumas, kad sovietinis režimas siekė masinės žudynės kuo labiau internacionalizuoti, tai yra ieškoti įvairių tautų ar įvairių šalių piliečių aukų. Tai vat Kauno 9 fortas tam idealiai tiko, nes ten iš tikrųjų buvo daug užsienio šalių piliečių, tai yra žydų iš Austrijos, Vokietijos ir Prancūzijos. Ir paneriuose nors buvo žudomi ne tik žydai, bet vis dėlto jie sudarė na, absoliučią daugumą aukų, ir traktuoti šią vietą kaip internacionalinį kapą, ką siekė režimas, buvo nu, daug sudėtingiau. Taip pat kitas aspektas karo belaisvių žudynių aspektas, pati žudynių vieta Kauno 9 forte buvo įrengta jų rankomis. Ir čia jų daug sušaudėta, taip pat likė atsiminimų apie tai. Tuo tarpu informacijos apie karo belaisvių žudynės paneriuose yra, bet vis dėlto jinai labai negausi ir šitą aspektą sunku išryškinti. Taip pat pasipriešinimo aspektas. Turbūt irgi kaip visi mokiniai ir jų tėveliai žinojo apie pabėgimą iš Kauno 9 forto. Tu tarpu ir kaip tokį vat, pasipriešinimo aspekto akcentavimą paneriuose šis segmentas buvo silpnesnis, ir nepaisant, kad iš tikrųjų, kad būta pabėgimo 1944 metų balandžio 15 dieną degintojų komandos narių, bet matyt dėl to, kad patys paneriai nebuvo tokie žinomi, nu, pasipriešinimo simbolių paneriai netapo. Ir vėlgi čia buvo labai stipriai akcentuojamas tas komunistinio pasipriešinimo tarpukario aspektas, tai paneriai negalėjo tuo pasigirti. Ir taip pat nemažiau svarbus yra logistinis aspektas, kad laisvai ideologijos sklaida reikalingos plačios vizualinės perspektyvos. Ir jeigu mes žiūrime tos didžiulius memorialinius kompleksus rytų bloke, tai paprastai jie yra įrengiami tose didžiulėse atvirose erdvėse, o paneriai tai buvo na, objektas miške, sunkiai pasiekiamas ir prastai matomas, ir ten tarkim įrengti kažkokį tai paminklą, kuris na, matytųsi iš toli, nebuvo jokių šansų, nors tokių minčių ir būta. Ir jeigu Chruščiovmetis pasižymėjo tam tikru, na, tokiu, sakysim, progreso etosu, tai po jo sekęs Brežnevmetis žinomas kaip stagnacijos laikotarpis. Ir manyčiau, kad paneriai vėlgi labai gerai na, atspindi tą stagnacijos, tiesiog galbūt stagnacija puikiai atsispindėjo paneriuose. Tas laikinas muziejus tapo nuolatiniu muziejum, laikinas obeliskas nuolatiniu paminklu, laikinas paminklas nuolatiniu paminklu, ir na, teiginiai, kad paneriuose bus pastatytas naujas muziejus, jau tapo tokiu tarsi kaip užkeikimu. Atrodo, kad skartojamas, bet netikint, jog iš tikrųjų tai bus įgyvendinta. Ir manau, kad panerių vietos dvasia 80-mečio pabaigoje gerai atspindi čia apsilankiusios Helenos Pasierbskos iš Lenkijos prisiminimai.
Prie keliuko stovėjo barakėlis, užrakintas įspūdingo dydžio spina. Užrašas skelbė, kad tai Panerių muziejus. Lankymo valandų nurodyta nebuvo. Nutariau surasti žmogų besirūpinantį šiuo muziejumi. Senas žmogus iš artimiausio namo, lenkas, gyvenę šią dar prieš karą paaiškino. Panelė eisi tiesiai, po to į dešinę ir pamatysi vartus. Radau moterį, sargę, skalaujančią tuščius butelius po išgertuvių. Nors buvo įkaušusi, nuvedė mane į muziejų, prieš tai burbėdama kažką savo panosimi. Kaip ir buvo galima tikėtis, skurdus tai buvo muziejus. Ant staliuko padėta fašizmo aukų knyga, lietuviškai transkribuotų vardų sąrašas bei jokių duomenų ir datų. Visą tą aplaidumą ir prastumą, kaip jis sako, čia Bilė Jakoš, man tas žodis patiko, kažkaip tai toks, aiškino laikinamus, sakydami, kad ateityje čia bus įvesta tvarka. Ir iš tikrųjų ta tvarka buvo įvesta ir paskata tos tvarkos įvedimai būtent buvo kilęs gaisras, kuris tame muziejai sudegė ir valdžia tiesiog matyti jautėsi prispirta šią vietą bent kaip aptvarkyti. Ir po 2 metų ši vieta buvo pirmą kartą architektūriškai artikuliuota. Ir vėlgi Panerių architektūrinio sutvarkymo įgyvendino tas pats Jonutis Makariūnas, tapęs etatiniu Panerių architektu. Įdomu pastebėti, kad tuo pat metu buvo gyvendinami tie 3 projektai. Panerių memorialo, Kauno 9 forto ir Antakalnio kapų rekonstrukcija. Jonutis Makariūnas prisiminė, kad Paneriai tarp šių 3 niekada nebuvo prioritetų ir tarkim pritrūkus medžiagų Antakalnio karių kapinėms, tai sunkvežimiai vykdavo į Panerius medžiagų ir tada grįždavo atgal į miestą. Įdomu pastebėti, kad prie 5 duobių buvo įrengti standartiniai užrašai, nurodantis, kad čia okupantai degino iš žudynių vietų iškastus lavonus. Ir nežinau, tie, kurie buvo Paneriuose, galbūt ir klausė savęs, kodėl būtent akcentuojamas ne žmonių žudynės, bet lavonų deginimas. Ir nežinau, čia klausimas toks sunkiai turbūt atsakomas, galima tik pasvarstyti. Aš galvoju, kad galbūt tai buvo, na, frazė sudeginti palaikus ir lavoną skamba baisiau. Ir galbūt tai tokie tekstai atspindėjo svarbų sovietinės atminimo kultūros bruožą, pastangą sukrėsti, išgazdinti, priblokšti, bet nesudaryti prielaidų mąstyti. Ir kalbant apie Kauno 9 forto memorialą, kuris man irgi daro didžiulį įspūdį ir turbūt visiems žmonėm, bet nepaisant tos meistrystės, vis dėlto tai vat būtent yra tipinis to laikotarpio memorialas, kuris sukrečia, daro milžinišką įspūdį, bet tu jo akivaizdui būdamas tau sudėtinga mąstyti, tu nežinai apie ką galvoti, tiesiog tau daro milžinišką įspūdį tą kompoziciją, o refleksija iš to gimsta sunkiai. Svarbu ir verta pastebėti, kad sovietinė spauda po Panerių memorialo atnaujinimo, kurio rezultatus mes galim stebėti ir šiandien, va, taip kaip matome šiandieną, tai yra 85 metais baigtas projektas. Sovietinė spauda, išskyrus Červonį štandar, visiškai nespindėjo šito įvykio. Ir vėlgi klausimas, kodėl tai pasitiko, tuo tarpu Kauno 9 forto pabaigtuvės buvo, na, milžiniškas, bene svarbiausias pusmečio ar tų metų įvykis. Ir vėlgi kalbėjau su Jonučiu Makariūnu, sakiau, ar kaip jūs manot, jis negalėjo atsakyti tą klausimą. Panerių sutvarkymas buvo priimtas kaip paprasto objekto, kažkokio ūkinio objekto sutvarkymas. Ir nebuvo nei atspindėtas, nei kažkaip pažymėtas, kokį nors renginį ir viskam. Tai vien tai signalizuoja, kad vieta buvo kaip, nu, antrailė, netokia svarbi. Reiškia, režimas nematė didelės naudos iš šitos vietos palyginti su tuo pačiu 9 forto ar Pirčiupiais ar partizanų, raudonųjų partizanų bazėmis Rūdninkų girioje.
Ir čia verta pasižiūrėti statistiką, aišku, kiek galime tikėti klausimas, bet jinai kokia yra, tokia yra. 85-88 metų lankytojų statistika. LTSR Revoliucijos muziejaus padalinių lankomumas palyginti su Kauno 9 fortu. Tai Paneriai, Pirčiupiai, tada pagrindinė Revoliucijos muziejaus ekspozicija, Dzeržinskio namas muziejus ir LKP suvažiavimo muziejus, tai buvo to Revoliucijos muziejaus padaliniai. Ir mes matome, kokie yra skirtumai. Paneriai 4000, 85, 86, 10 tūkstančių. To 87 augo lankytojų skaičius, 88 metais pasiekė 28 tūkstančius, tačiau palyginti su tos pačiais Pirčiupiais ar netgi Dzeržinskio muziejame, nu čia arčiau šiek tiek, bet nėra ko lyginti su Kauno 9 fortu, skirtumas yra milžiniškas. Tai Paneriai buvo visiška atminimo periferinė atminimo vieta. Ir netgi jeigu čia šitoje statistikoje yra kažkokių tai prirašymų, mes vis tiek matome didžiulę disproporciją. Aš 85 metų tai, kad pažymėta 4000 nieko nuostabaus, kadangi tuo metu memorialas buvo rekonstruojamas, o 88 metais, matome, 28 tūkstančiai lankytojų, tai buvo susiję, manyčiau, su mitingais atgimimo laikotarpiu, kada iš tiesų Paneriuose įvyko eilė masinių renginių. Ir kalbėdamas apie Panerius atgimimo laikotarpiu, norėčiau išskirti 88 metų gegužės 9 dieną vieno iš jaunųjų Vilniaus žydų aktyvistų, vėliau organizacijos Tukma, įkvėpėjo Grišos Alperno surengtą atminimo performance'ą Paneriuose, apie kurį man atrodo, kad palyginti mažai žinoma. Jo idėja buvo pagaminti, matome, medinių Dovydo žvaigždžių, pritvirtinti jas prie žazdelių ir prismaikstyti prie masinių žodinių duobių. Iš viso jų buvo sumeistrauta apie 60, po 10 kiekvienam holokausto metu nužudytų žydų milijonai. Ir žvaigždės buvo sėkmingai susmaikstytos ir šiek tiek pastovėjo. Nors jas greitai nurinko, kaip tik buvo gegužės 9 diena ir turėjo vykti tas oficialusis mitingas. Tačiau pasak paties Alperno, tie, kurie pamatė, buvo sukrėsti, tai buvo, na, išties drąsus tuo metu komentaras, sakykime, ar žingsnis. 88 gegužės 9 diena, dar sąjūdžio nėra, tai atmosfera laisvesnė, bet vis dėlto tai jau buvo gana toks iššūkis režimui. Ir įdomu, kad ir 87 metais jisai bandė tą patį happening organizuoti, bet kažkas nepavyko, jis dabar neprisimena kas, bet tada būtų dar ankstyvesnė ta šio sumanimo data. Ir tą pačią dieną, kada įvyko šitas performansas, Paneriuose įvyko oficialus minėjimas, kurio metu irgi pirmą kartą po didžiulės pertraukos valdžios atstovo lūpomis buvo paminėta, kad dauguma aukų Paneriuose buvo žydai. Vėlgi, 88 metai buvo skausmingais įvykiais ir būtų galima kalbėti dar apie keletą tokių reikšmingų mitingų. Vienas iš jų gyvųjų maršas 88 metų rugsėjį, kurio metu pagrindinis šūkis buvo žydų tauta gyva. Įdomu, kad šio renginio metu organizatoriai atsigabeno pasigabinę iš kartono pasigaminę stalinistinio režimo metais nugriauto žydų paminklo kopiją ir kaip ženklą, kad šitoks paminklas turėtų būti atstatytas. Ir man taip pat įdomu, kad tą dieną Paneriuose nuskambėjo lietuvių išėjų poeto Algimanto Mackaus eilėraštis Jurekas, kurį jisai panašu parašė savo draugo nužudyto Paneriuose atminimui. Tai aš taip galvoju, kad turėjo įspūdingai skambėti šitas eilėraštis būtent Paneriuose. Ir po mitingų
šių mitingų Paneriuose ėmė rastis ir materialus atminimo ženklai ir pradėjo formuotis naujoji Panerių atminimo vietos topografija, kuri egzistuoja iki šiandien. Ir pirmieji ženklai atsirado 89-90 metais, jie buvo dedikuoti žydams ir lenkams. Čia reikia pastebėti, kad sovietmečiu buvo ignoruotas ne tik žydų žudynių faktas Paneriuose, bet taip pat ir lenkų martirologija. Gal net lenkų būdavo, žvelgiant, analizuojant ekspozicijas sovietmečio, net sunkiau buvo surasti lenkų, nei kad žydų. Žydai dar buvo paminimi, o lenkai, išskyrus ten porą žymių asmenų, ja, jų atminimas buvo suvis ignoruojamas. Na, čia suprantama, kadangi nemaža dalis Panerių aukų buvo armijos Krajovos kovotojai, tai buvo visiškai, šitą organizaciją buvo vertinama neigiamai, tai savaime suprantama, kad negalėjo būti ir šios organizacijos reprezentantų ekspozicijoje. Ir taigi per 14 metų, nuo 90-tų, Paneriuose atsirado 8 atminimo ženklai ir faktiškai aprepintis tai, ką skirtingoms atsiminimų bendruomenėms reiškia tie Paneriai. Ir per pirmąjį penkmetį, nuo 90-ųjų iki 95-ųjų metų, Lietuvoje vyko centralizuota valdžios reguliuojama masinių žudynių vietų, nuo tų hitlerinių žudynių vietų, konversija į žydų genocido vietas, o Lietuvos visuomenė ėmė mokytis atminti holokaustą. Ir Paneriai šiame procese nebijotinai jau užėmė pirmą eilę vietą kaip simbolis. Faktiškai iš karto tapo holokausto Lietuvoje simboliu, o nuo 2004 metų ėmė funkcionuoti kaip oficialiai antrojo pasaulinio karo aukų atminimo vieta. Vis dėlto reikia pastebėti, kad praktiškai į pačią vietą jos administravimą ir plėtrą per visus 23 metus buvo veik neinvestuota ir Paneriai egzistavo skurdo režimu. Ir bent jau iki 11 ar 13 metų buvo atsimenami tik atmintinų dienų proga. Ir aš galvoju, kad nepaisant to, jog simbolinė prasme, be jokio abejonių, Paneriai tapo vieta numeris vienas iš tikrųjų, bet šiaip pagal visus kitus parametrus liko antrailių objektų ir čia tai liudija itin menkas finansavimas, ne tik pačios muziejininkystės sferos, kuris visą laiką irgi buvo ir tebėra menkas, bet ir konkrečiai vat, šito objekto. Aš galvoju, kad tas valstybės savo prioritetus pademonstruoja būtent skirdama pinigus ir akumuliuodama lėšas, jeigu kaip šeimoje prioritetą rodo laikas skirtas tavo artimiesiems, o valstybė būtent tik tai skirdama pinigus. Ir jeigu jų neskiria, reiškia, kad tai nėra taip jau svarbu. Tai iki 2013 metų, kada prasidėjo Panerių memorialo kompleksinio atnaujinimo projektas, faktiškai tai buvo finansinį požiūrį itin nustekenta vieta ir faktiškai vieno žmogaus muziejus, kuris, tai rodo vėlgi, kad valstybė netraktavo šitos vietos kaip nematė reikalo į ją investuoti. Ir sakyčiau, kad 2010 metų pabaigoje tas Andriaus Kubiliaus vizitas Izraelyje, kada pirmą kartą buvo garsiai ir viešai pažadėta pagaliau sutvarkyti Panerius. Ir mes dabar esam būtent tame etape, kada Paneriai pamažu ir panašu bus sutvarkyti taip, kaip dera ir jų tas edukacinis, architektūrinis, istorinis potencialas bus išnaudotas.